Po mirties amerikietis ir lietuvis patenki pragarą. Nu, į čia velnsiu klaus. Vyrai, į kurį pragarą eisi? Į lietuvišką ar į amerikietišką? Tie būdų žiūrgiantys kitai velnė. Koks skirtumas? Nu, matot, amerikietiškam reikia kasdien suvalgyt kibirą mėšlą, a lietuviškam ir visus du. Nu, amerikietis galvoj, visą gyvenimą Amerikoje pragyvenau. Aš tai pasirinksiu amerikietišką. Nu, lietuvis galvoj, visą gyvenimą Lietuvoj pragyvenau. Tai ką aš jau be pakeisiu? Einu į lietuvišką. Nu ir čia, po metų abudu susitink. Lietuvis ir klaus, amerikuon. Nu, tai kaip ten, pas jumis pragare? Ei, puikumėlis. Iš ryto, žinok, suvalgi kibirų mėšlo ir visą dieną laisvas. Nu, a kaip pas jūs? Ei, kaip visą laiką. Tai mėšlą netvežė, tai žiūrėk ir kibirų visiems neužtenka. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.